Sveiki, čia ir vėl Vytautas ir kaip matote, šiandien aš jums parodysiu, kaip reikia pasileisti keletą Skype vienu metu. Šiuo atveju keletas pas mane yra daug. Taigi, ką jums reikės padaryti, tai uždaryti visus atidarytus Skype'us. Minutėlę. Yra du būdai, kaip pasileisti du Skype vienu metu. Vienas iš jų yra, tarkime, pasileidžiame vieną Skype. Turime jau vieną Skype atidarytą ir jeigu spausime ant to pačio šortkuto, antrą Skype tiesiog nebeatsidaro. Tad, norint atsidaryti antrą Skype, jums reikia įrašyti run komandą arba susikurti šortkutą. Ko gero būtų paprasčiausia susikurti antrą šortkutą. Jį susikurti labai paprasta. Tiesiog ant ekrano spaudžiame dešinį pelės klavišą. New, shortcut. Ir tada spaudžiame browse ir mums reikia susirasti Skype. Taigi dažniausiai jisai bus C diske, program files, jeigu jūsų operacinė sistema 64 bitų, tada bus program files x86 kataloge. Susirandame Skype'ą, phone ir štai skype.exe. Pažymime, spaudžiame OK ir dabar štai čia šalia šios komandos dedame tarpą, dedame slash'ą ir rašome secondary. Spaudžiame next ir tiesiog pervadiname šį shortcutą į Skype antras. Ir finish. Atsirado naujas shortcutas, Skype antras, du kartus paklikinam ant jo ir turėtų atsidaryti antras Skype'as. Štai, viskas veikia puikiai. Arba jūs galite tiesiog spausti Windows logo klavišą ant jūsų klaviatūros, taigi Windows klavišas ir R. Ir įrašome tą pačią komandą kaip ir shortcuto atveju. Tai Skype lokacija ir slash secondary ir spaudžiame OK. Ir turėtų sudaryti dar vienus Skype'us. Štai turime tris Skype'us. Šias komandas paliksiu šio video aprašyme ir taip pat klauskite LT svetainės straipsnelėje. Jeigu ši pamoka jums buvo naudinga, nepamirškite paspausti like, kad gautumėte naujausias pamokas, spauskite subscribe. Jeigu turite klausimų, palikite juos komentaruose. Taip pat mano Skype akauntas yra klauskit.lt, tad jeigu turite klausimų, galite nuo šiol mums rašyti ir į Skype'ą. Ačiū ir iki.